Taip, įsivarėm mašinytę. Tai va, žiūrėsim, žemadažnis buvo taip. Žmogus dar veš pervilkti lubas. Nes čia darė, bet klaida buvo tokia, kad medžiaga yra gal 1,50 m pločio ir šitos lubos gaunasi truputį platesnės, tai ją labai labai strečino, labai tempia į šonus. Nes šiaip tai būtų galima tiesiog gražiai suguldyti ir čia tų puslių neturėtų būti, bet ją labai tempia, kad jos pakaktų. Ir iššoko čia pūslės, tai šiaip reiktų arba platesnės ieškoti, arba daryti siūlę kažkokią per vidurį ten. Taip, o žemadažnį, tai kažkur turim padaryti kai karaveliai, kažkur čia. Čia tai stiprintuvai yra sudėti mūsų. Tai daug variantų iš tikro neturim, bet reikia ardyti ir žiūrėti. O maniškiam jau yra juodos lubos irgi, plastikų kalnas kaip visada. Reikia pavalyti dar kai kur, kai ką ir dabaigti. Bet šiaip atrodo taip. Labai skubėjau, tikrai darbą atlikau, kaip žmonės sako, kaip sau. Buvo klaidų, kurių buvo galima išvengti, aišku, čia daug kas nesimatys, dar kai kas ir pasilygins truputį. Bet žodžiu, kaip per tokį laiką, toks rezultatas mane tenkina. Visų pirma, tai, kaip minėjau, labai kvapas buvo nemalonus mašinai. Tai dabar jau jis kaip ir dingsta, nes pats viskas pasikeitė, absoliučiai panelė pasikeitė sėdynės, kilimai išsiplovė, stogas visas pasikeitė realiai. Tai daug išsimetė minkštų dalykų, kurie galėjo būti įsigėrę, nes iš tikro tai net ir pati panelė, va taip pauošius yra tas kvapas, tai dabar panaikinau ir aišku kitas dalykas, tos lubos buvo labai purvinos. Vieno vietoje gal įdrėksta, tai kaip ir nėra didelė problema, bet buvo žiauriai purvinos ir man tiesiog buvo tada geras stimulas, gera priežastis paimti ir pasidaryti jas juodas. Nors svajonė mano buvo juodas pasidaryti ant juodos šiam. Bet dabar, kai pasižiūrėjau, kaip atrodo ir panašiai, tai net nežinau, ar aš greitai šiam lubas prisiruošiu kažką ten keis. Nėra man ten tokio didelio įspūdžio. Aišku, faina. Šiaip vis tiek, man patinka juodos lubos. Ką papasakas? Užžiūrės apsiekas. Buvai. Mums į viršų paduoda 12 valgų. Kodėl į apačią nepaduoda? Kažkaip keistai šiame planai veikia. Čia į motorą nuėjau. Laidą gal kur mūsų tai vesdamas? Jeigu atjungi motorą, išsijungia visas valdiklis. Kaip tai suprasti? Su motorą minusą įmą. Nežinau. Čia nusiardėm. Tai kaip ir labai džiaugtis nerandu kuo. Mums, kad būtų bent kažkas normalaus, kad nebūtų tas kikas į žemadažnių toks lėsas, sausas, tai mums reikia bent 30 litrų. Kad čia sudėtumėm 20 uždaroj. Tai realiai tai primečiau, kad mes turim nuo šito krašto eiti iki pat šitos detalės ir galbūt va taip padaryti tą dėžę. Taip pabaigti su šituo linkiu pratest. Ir mes tą dėžę turim įkišti į vidų. Nu, tai čia viskas gerai. Čia prie pačios prisileis nėra problema. Viršus irgi apdailos, norėtųsi, kad liktų originalus. Vadinasi, mes turėtum su dėžė leisti po juo pilnai. Iki čia ir tada va taip nueit. Bet šitos detalės naujos nupirktos, žmogus užsakė naujas, juodas. Žiauriai daug pinigų kainavo. Aš tai su Gyčiu sakėm, kad tikrai nebūtumėm pirkę. Bet čia kiekvienam savo pasirinkimas.
Tai galvojau, ar daryti taip kaip karaveliai, lipdyti iš medžio, bet blemba, nėra čia tiek vietos, kiek karaveliai. Medis, čia ta šviesa, taip. Medis bet kokiu atveju labai tūrio užims. Tai greičiausiai, kad pagrindą visą turėsiu lietis iš stiklo pluošto. Čia laidų fiškės buvo visos sumautos, tai aš numoviau pasižiūrėti, ar čia yra laidam vietos, tai kažkaip reikės kuo geriau paslėpti viską, užsiklijuoti kažkaip ir dėžę net liet kiek įmanoma į čia tą pagrindą, aišku, labai atsargiai, nes jeigu netyčia užpilsi, tai paskui neišimsi to viso reikalo. Tai kad neužsikabintų už kažko, tai reikia būtinai lygiai ar net va taip padaryti. Kai klijuojasi, tai būtinai reikia su tokiais į priešingą pusę nuėjimais, jau geriau truputį ten 100 ml nuostolio, nei kad paskui pjaustyti ir vėl negali išsiimti. Tai greičiausiai, kad leisim iki čia net, visą šitą plotą naudosim. Dėsim šalų mountus kažkokius ir na, vietos daug neturim. Tikėsimės tiesiog geriausio. Karaveliai gerai suveikia. Žemai, aišku, negroja, bet gerai vedasi su priešbosiais tada. Kiko atakos labai daug papildo ir veikia kaip ir turėtų veikti. Kitas dalykas, kad su tokiu montavimu kaip dabar atsiranda atstumų skirtumas nuo kada būna du žemadažniai, tai tiek iki galinio dangčio, tiek iki vairuotojo skiriasi atstumai. Tai kadangi tai yra labai žemo dažnio bangos, faziniui suvedimui kaip ir didelių problemų nėra, net jeigu ir tai yra ant vieno kanalo, idealiausia tai būtų du kanalai, galėtum tada ten su laiko korekcijom truputį pažaist ir įsivaizduot, sakykim, kad taip geriau. O galbūt taip iš tikro geriau. Gal artikuliacija truputį geresnė būna nei du žemadažniai, bet mes tikrai netikim, kad tai sukels kažkokių problemų. Ir dėl to keisti stiprintuvą, tai čia per daug pinigų dėl net neaišku, ar kaip pasakyti, skirtumo kažkokio esančio. Kita vertus, kada du žemadažniai yra skirtingais atstumais, tai vėlgi kaip ir kambariuose kažkokios modos yra rezonansai visų trijų matmenų sumavimais ir taip toliau, anuliacijos kažkokios ar ten pikai. Tai galbūt tai net ir kažkaip padeda spręst truputį. Vienas nedaro piko tokio, kur kitas daro, o kitas ten, tarkim, truputį anuliuoja, kur yra pikas didelis bendroj sumoj. Nu, žodžiu. Kaip ir per daug gilintis į tą nereiktų. Jeigu tie atstumai būtų dideli, tarp garsiakalbių būtų bent 60 cm, vienas vadinasi prie bagažinės dangčio kažkur, o kitas ten vos ne prie centrinių tų durų kažkur to krašto, tai tada tai, tada blogai. Tada tikrai reiktų vesti atskirais kanalais ir jeigu sujungtum tiesiog į monobloką, tai būtų jau šaršalas. O čia toks atstumas nėra labai didelis, nėra labai dideli skirtumai, tai tikėkimės, kad jie nepakenks, o galbūt net ir padės.
buvau, atsimenu. Kažką taip. Ai, tai va šito kedžios, tuos midus, kai darėm įleidžiamas tas dėžutės. Užsikaišiavo į gylį, užsitepė taip ir tada gi neišsitraukė. Tai aš nenoriu, kad taip atsitiktų tunėl. Viską išsikliuosim iš kartono, tada su teipu užsisandarinsim visas siūlės, kiek įmanoma. Viską susikliuosim ir užtep. Tokią dėžutę jo pasidarysim ir tada tepsim. Nežinau, man čia dabar tokia mintis kilo, bet manau, kad jinai visai pasiteisins. Nes va ir čia va, pavyzdžiui, dabar jeigu mes tepsim gilyn, už šito kabinsis ir šūdas bus, tai greičiausiai, kad mums reikia tiesiog tą dėžutę pratest, va taip va kažkaip šitai. Va. Lygiai su tuo. Jo. Ir tada mes pasidarysim jau tą visą dėžę, užsipilsim ją ir pasidarysim priekį ir sitvirtinsim prie tos dėžutės ir viskas. Čia kaip ir visai paprasta dabar jau atrodo, bet mintyse tik taip pasižiūrėsim, kas gausit. Dabar mes, tai jo, bet viskas čia bus gerai, tokia jau pradžia būna custom dalykų, turim tą visą moldą, mes pasidarėm iš kartono pirmiausia tokias formas ir tada šito pluoštų mes visą moldą tą išsiliejom ant kartono, kad visur viskas būtų gerai. Kad visur viskas tiktų. Ir dabar įsiprezavom tokį priekį tik tai, kurį mes realiai prisiseksim, kad prisisektum normaliai, tai pirmiausia su klampais mes biškai prisispaudžiam, nors jau jisai realiai vietoj stovi viskas tvarkinga. Ir vėliau mes jau jį čia apsipjaustysim pagal mašinos detalę, kaip mes va čia va eis kampu daugiau ir taip toliau, bet mes jau ten viską prisiderinsim prie automobilio vėliau. Dabar svarbu mums jį prisiliet pilnai gerai prie viso to moldo, šitą priekį visą prisiliet ir tada jau mes galėsim kažką labiau taikyti prie automobilio apdailos. Šiaip pasakysiu atvirai, labai kažkaip man sunkiai šitas procesas visas gyvendinasi, su karavelė buvo lengviau kažkodėl, lengviau viziją tą įgyvendinau, nei dabar. Tai žiūrėsim, kažką tai beveja vis tiek padarysim. Gyčio apdaila kita supilta, dabar gytis darosi kažką su buhalterija įgės, matyti langai. Tai geriau netrukdyt, nes paskui bus didelis nuostolis arba pelnas. O kas čia? Čia yra greičių dėžė. O kodėl jį čia? Nes Volvo radau problemyčių prieš tai, tai vakumas, tai vėlkas ir išliekiau truktelt. Tai visų pirma, čia tai nekreipki dėmesio, tikrai nebuvo kažkoks sprendimas, bet žodžiu man supliešė šlangą vieną iš interkulerio į siurbimo koliką. Žiūriu, kažkaip nelabai jinai man traukė, lyg ir kažkas ne to, paskui išsiaiškinom, kad parvažiavau čia. Ir radau, žodžiu, šlangą tą keurę. Nu, tai biškiai apsisukau, kad jinai man bent kažkiek važiuotų normaliau prie mažo būsto. Ir
Tada atsitiko gyvenimas, kadangi šita mašina yra šiaip iš esmės lupina visiška. Ir ji, kaip sakyti, yra restauruojama, sakykim taip. Tai jos variklio pagalvės negyvos. Kadangi variklio pagalvės negyvos, tai labai viskas vartosi, kalatojasi ir aš kažkaip agresyviau įmušiau bėgį ir lūžo vienas laikiklis prie variklio ir visa greičių dėžė trūko per pusę. Tai išbėgo tepalai. Tai gytis juokėsi, salonas tvarkingas dabar, plius minus, viskas į gerą eina jau, bet realiai būklė techninė dar blogesnė nei buvo. Na tai nusipirkau greičių dėžę šiandien ir reikės važiuot kažkada vežt, kad pakeistų, nes patys tai kažkaip nenorim tokių dalykų užsiimt, geriau duot kažkam, sumokėt pinigus ir padarys. Tai aiškinomės čia su tom greičių dėžėm, tai yra tuo metu 10 metų laikotarpį Volvo paleido gal 8 greičių dėžes, kurių kodai plius minus vienodi, tai skiriasi truputį. Ir žodžiu, esmė tame, kad su tuo pačiu kodu, tarkim, ta pati dėžė buvo ir dizeliuose, ir benzinuose, ir taip toliau. Tai labai sunku atsekti ir realiai net ir nežinau, nuo ko nusipirkau, nes kodas tai net netoks. Bet žiūrėjau galiausiai perdavimą ir svarbiausia, jos visos vienodos, visos tink užsideda. Tai žiūrėjau tiesiog, kad perdavimas būtų ne mažesnis, nes atmosferikai benzai turi perdavimą žodžiu trumpesnį bėginį. Tai šito jau aš nenorėjau. Tai pasiėmėm šitą dėžę. Vėl nežino. O šiaip ar taip, tai man ir juodai reikia dėžę pakeis, nes antro bėgio nėra. Išsitaškė. Tai reikia dar vieną dėžę pirkt ir vežti abi dvi mašinas tada, kad kažkas darytų. Ir iš dviejų gerų ir dviejų blogų dėžių tikėtis tiesiog, kad viską aprinks ir surinks, nes ten tai tas skiriasi, tai anas dėžė ta pati, bet trosų pajungimas, tarkim, kitoks truputį, kas irgi šiaip visiškai ten jokių problemų nesukelia, bet esmė tame, kad kažkas kitaip ir tiesiog neramu, nežinai ką pirkt, tų modelių daug, man tas kol kas užsandarina truputį tarpus, tada apsiklyvojam teipą, čia laikas ir išsisirp, ir žodžiu, pilam iš vidaus, kad tą detalę gerai pritvirtint prie mūsų moldo. Čia, kaip anksčiau filmavau jau, Tomas Krasauskas berods mum pagelbėjo, padarė pleitą, truputį suskilėm kažkas netaip, arba aš išmatavau, kažko nesuprato, arba klaida buvo brėžiniai, bet mums netiko skylės, tai truputį persidarėm ant trijų taškų, bent jau susisukom, tai viskas gerai. Ačiū jam, didelis labai net ačiū, nes tikrai šitą reikėjo jau seniai prisiversti, tai žmogus darėsi savo, pasiūlė ir mums, ir va dalykas, išbandėm, darėm skylės, tai net ir žiedus gal pamėgsim vėl frizuoti, bet šiaip ar taip. Kas dar? Čia yra detalės dažytos gyčio. Gytis visą laiką riekė, kad man juodos lubos nepatinka. Bet padarėm ir pasi juodas lubas. Tik todėl, kad šiaip pasi mašinai buvo viskas juoda, visos apdailos va šitos juodos viskas ir pilkos lubos. Tai jau kad važiuoti į temą pilnai, padarėm ir juodas lubas. O čia taip atrodo visa vietelė, kur gimsta dar neaiškus dalykas.